3, 2, 1. Ana yra stipri, Ana yra valdinga, Ana žino, ko nori ir Ana labai myli savo dukrą. Kristina Dagytė, buvusi influencerė. Bet ją užkniso būti influencerė ir ji nori būti žurnalistė. Tu nori būti žurnalistė. Gerai. Gauk man interviu su Ana Vaitke iš Meltos. Ir aš rytoj tave paleisiu tiesiog netyrį. Ir ji yra labai gera žurnalistė. Ji yra labai protinga. Bet niekas to nežino. Adomas Gylys, didelės korporacijos įkūrėjas, bendras savininkas, šeimos žmogus. Ko vėl prisigalvoji? Aš noriu Teslos. Teslas. Tu neteisų neturi. Nesvarbu. Aš nešioju tavo vaiką ir aš nusipelniau Teslos. Gerai. Bus tau Tesla. Susiklošius tam tikrai situacijai, pradeda kovoti už save, už savo tiesą. Kam svarbu, ką mes žinom? Svarbu, ką visi mato. O visi mato ir girdi, kad esi kalta tu. Nuoširdumo vis dėlto, kad jis gan toksai vaikinas nuoširdus. Tuo, kad iš tikrųjų yra labai stipri ir motivuota, kai nukrenta, įmoka atsistoti. Mūsų trolių ferma bus kitokia. Mes nemeluosim. Mes nepuldinėsim nekaltų žmonių ir nedarysim įtakos politikams. Mes kovosim už tiesą. Nėra iš tų, kur nukrenta ir ilgai verkia ir tada sako, kad jos gyvenimas baigtas. Ne, ji nusivalo dulkes, užsideda pleistrą ir varo toliau. Savo išvaizdą. 200 tūkstančių followerių. Jokauju. Šiaip tai gal linksmumu. Linksmumu ir atvirumu. Tu durnas? Nesąmonė, taigi tokios niekas neklausys. Judita turi atrodyti protinga. Labai norėčiau neatrodyti kvailai prie kompų. Nes aš neraukiu, aš nepagaunu to. Nu, ką šito, tu sėdi prie kompo ir dirbi. Bet kai sėdis IT specialistas prie kompo, lyg tai jis tą patį daro, maigo tos pačius mygtukus, nieko ten ypatingo nedaro, bet jis visiškai kitaip sėdi. Aukštakulniai. Nes Ana nešioja batus, kurių pakulnė yra ne mažesnė negu 8 ar 10 cm. Šiaip pripratus nešioti aukštakulnius batus, bet tikrai ne tuos vadinamuosius aukštakulnių žudikus ir ne kiekvieną dieną po 12 valandų. Viskam buvo pasiruošta, aš tik tai pastebėjau, kad mes daug išimprovizavom kartais dalykų ir paskui, kai tos improvizacijos buvo išrašytos jau kaip tekstas. Mieloji, brangioji, tu dirbi ne kojinių fabrike, susitvarkyk. Tai ką tu kažkada improvizavai, paskui išmokti velniškai būdavo sunku.